Sveiki gyvi, tai kovo 5-ąją vyksiančių savivaldybių tarybų ir merų rinkimų kandidatų į Klaipėdos miesto merus speciali rinkimų agitacijos laida. Laida apmokėta Vyriausiosios rinkimų komisijos. Visi kandidatai turi lygias galimybės išsakyti savo nuomonę. Klausimus laidos dalyviams rengiau aš, laidos vedėjas. Nuskambėjus klausimui, kiekvienas dalyvis pagal abėcėlę turi po minutę atsakymui, o jeigu kandidato atsakymų metu nuskamba kito kandidato pavardė ar jo atstovaujamos politinės organizacijos pavadinimas. Paminėtas kandidatas turi teisę į 30 sekundžių repliką laidoje dalyvauja. Birutė Andruškaitė, Laisvės partija, laba diena. Saulius Būdinas, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, sveiki. Vytautas Grubliauskas, Lietuvos socialdemokratų partija, sveiki. Audrius Petrošius, Tėvinės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, laba. Ir Arvydas Vaitkus, politinis komitetas, ištikimi Klaipėdai, sveiki. Bendrų sutarimų esam nusprendę apsieiti be prisistatymo ir iš karto prie klausimų. Ponios ir ponai, stebint miesto tarybos kontrolės kitų komitetų posėdžius internete, kyla klausimų dėl savivaldybės įmonių. Kartais yra neaišku, ką įmonėse veikia valdybos ir stebėtojų tarybos. Kai nėra matoma nei efektyvios veiklos, nei vadybos. Aš konkrečiai, pavyzdžiui, tiek kiek aš domėjausi ir žiūrėjau, kad ir Klaipėdos energijos pavyzdžių. Norėtume išgirsti jūsų nuomonę į šitą problemą. Birutė Andruškaitė, Laisvės partija. Dėkuoju už klausimą. Mūsų Laisvės partijos programoje esam nusimatę ir pabrėžę poreikį nuliniam pakantumui korupcijai savivaldybės įmonėse. Bet taip pat reikia pabrėžti ir tai, kad mes esame nusimatę e-savivaldos poreikį. Ką tai reiškia? E-savivalda tai yra sprendimas, kuriuo priartintume savivaldą prie gyventojų. Tai yra atverti duomenis, atverti tarybos posėdžių sprendimus, ne tik tai pridėti dokumentą, bet ir informuoti žmogų, pavyzdžiui, jisai galėtų programėlėje pasirinkti, kokia tema jam yra aktuali ir jeigu jisai seka kultūros komiteto posėdžius, jisai žino, kad šiandien bus balsuojama tokiu ar kitokiu klausimu ir galėtų galbūt net patariamai pasisakyti, nes šiandien dienai tarp visų dokumentų ir sprendimų kiekvienas gyventojas gali nusilaužti koją, suprasdamas apie tai, kas iš tikrųjų vyksta savivaldoje. Tai pirmiausia, turbūt duomenų atvėrimas turi būti svarbiausias sprendimas. Ačiū. Saulius Būdinas, liberalų sąjūdis. Teko, dirbant praeitą kadenciją administracijos direktorium, kaip tik pradėti gyvendinti šitą reformą, kai mes valdybės įmonėse formavom tiek valdybos, tiek ir stebėtojų tarybos. Vienas iš svarbiausių dalykų be abejo buvo nepriklausomumo faktorius, tai yra nepriklausomi valdybų stebėtojų tarybų nariai. Tenka apgailestauti, kad šioje kadencijoje mes susidurėm su kažkuriom tai problemom šitoje srityje. Gal kas man užkliūno labiausiai ir ką mes aiškinomės ir įvairiuose, kaip jūs sakėt, komitetų posėdžiuose, miesto taryboje, tai kad ne visada turbūt paskiriami savivaldybės administracijos darbuotojai kaip akcininkų atstovai yra kompetentingi tuose srityse. Gal kitas dalykas, kuris labiausiai man užkliūna, tai kad vienas ir tas pats žmogus, dirbdamas ir savivaldybės administracijos, sugeba būti ir keturių valdybų, arba ten trijų, arba dviejų stebėtojų tarybos narys. Aš manau, taip kokybiškai atlikti savo darbą, kai daug darbų vienu metu yra neįmanoma ir reikėtų stengtis to ateity išvengti. Vytautas Grubliauskas, socialdemokratų partija. Dėkui. Na, iš tiesų, turbūt klausimas esminis yra efektyvus struktūros arba atskiros bendrovės valdymas ir atranka į to valdymo tos bendrovės valdymo organus. Matyt, čia esminis klausimas yra. Kitas dalykas, iš tiesų pasikeitus dabar tvarkai, atsiradus apmokėjimui už darbą valdybose arba stebėtojų tarybose, tai natūralu, kad jie tampa didžiuliais kaštais tų pačių bendrovių administravimo, tai reiškia galų gale gulant ant vartotojų pečių. Aš manyčiau, kad iš tikrųjų mes jau pasirinkome kelią, kad kiek ir manomai minimalizuoti tą valdymo struktūrą, atsisakant stebėtojų tarybų, į valdybos, be abejo, atranka ypatingai nepriklausomų valdybos narių, jinai turi būti absoliučiai nekelinti jokios abejonės. Kita vertus, jūsų paminėtas Klaipėdos energijos atvejis, nepamirškime, tai yra bendrovė, kurioje dalininko teisėmis yra ir privati bendrovė, kuri taip pat turi teisę valdybą. Todėl esminis klausimas yra turbūt labai efektyvus įmonių valdymas.
skaidri atranka į valdybos narius ir be abejo nepriklausomumo užtikrinimas valdybos darbe. Ačiū. Audrius Petrošius, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai. Na, aš turiu pritarti ką tik kalbėjusiam kolegoj dėl to, kad mūsų kaip politikų ir kaip administracijos atstovų pareiga yra vis dėlto užtikrinti maksimalų skaidrumą ir maksimalias kompetencijas tuose valdymo organuose. Ta situacija, apie kurią jūs minėjote klausime, tai yra Klaipėdos energijos, tai yra matytas pavyzdys galbūt kaip neturėtų veikti sistema, kadangi iš esmės kontrolės komitetas, jis yra kontrolės įrankis, bet kaip taisyklė suaktyvėja visas procesas tuomet, kad artėja rinkimai. Tai čia neišimtis ir sakyčiau, kad pakankamai neprofesionalus ir šios įstaigos vadovo veikimas buvo bandant politikuoti, tai yra bandant prisibelsti ne pas to žmonės, kurie iš tikrųjų priima sprendimus, ne į valdybą, ne į stebėtojų tarybą, o vis dėlto belsis per politikus, pasinaudojant kontrolės komitetu ir bandyti priimti savo palankius sprendimus. Tai manyčiau, kad tokio neprofesionalaus elgesio mes turėtumėm vengti. Buvo pakankamai aiškiai išdėstytos priežastys iš valdymo organų, kodėl buvo priimti atitinkami sprendimai. Tai mes turėtumėm pasitikėti, jeigu mūsų netenkina, tai vis dėlto turėtumėm siekti, kad tie valdybų nariai būtų tokie, kurie atspindėtų ir akcininkų interesus, ir žmonių lūkesčius. Ačiū. Ir Arvydas Vaitkus, politinis komitetas, ištikimi Klaipėdai. Na, noriu visiškai nesutikti su išsakytom nuomonėm. Galbūt pradėsiu nuo bendresnės temos. Tai džiaugiuosi, kad ir kiti skaito mūsų programą. Ir mūsų programa yra labai aiškiai pasakyta. Ir mes nekartą kalbėjom per paskutinius 3 metus, kad stebėtojų tarybos jos gauna didelį atlygį. Ir tai krenta ant žmonių kaštų, ant išlaikymo šitos įmonės. Tai kaštus dengia kas? Dengia klaipėdiečiai. Tai šito neturėtų būti. Labai keistas direktoriaus atleidimas dar nepasibaigus metam, kaltinant jį, kad perspektyvoje bus nuostolis, nors strateginiuose planuose miesto savivaldybė planuoja pelną ir dividendus iš to pelno. Tai vienas iš pavyzdžių, kada mes matome neaiškę situaciją arba galime sakyti galimai neskaidrę situaciją. Ši įmonė senai galėjo pradėti naudotis būtent suteiktą galimybę pasijungti geotermos šaltinį, bet net nematėme nei vieno atvejo arba žingsnio, kad tai būtų padaryta. Dėkuoju Jums. Kitas klausimas – savivaldybių gerovės indekse. Nuo 2018 nuosekliai prastėja fizinio gyventojų saugumo rodikliai. Kaip jaučiasi klaipėdiečiai šitą mieste? Ta pati vyloja statistikos duomenys, gausėjančių nusikaltimų skaičius. Kaip Jūs siūlote gerinti miestiečių saugumą? Beveik visose savivaldybėse, nebeveiko visose kartoja tą patį kameros. Galite Jūs apie kameras, bet gal ir kažką naujo pasakysit. Pradėsim nuo Arvydo Vaitkaus, politinis komitetas, ištikimi Klaipėdai. Na, šalyje turbūt reikia vertinti situaciją ir ta situacija tikrai yra auganti įtampa. Mes turime nežmoniškai didelius energetinius kaštus ir žmonės sulig dieną vis gyvena sunkiau. Tai akivaizdu, kad tai viena yra iš priežasčių, kuri skatina nusikalstamumą. Ir aš manyčiau, kad visos institucijos turi daryti savo darbą ir visų pirma tai yra institucijos, kurios saugo viešąją tvarką. Tai yra policija ir kokios priemonės bebūtų, ar tai būtų kameras, ar tai būtų patruliavimas, čia turi priimti tų įstaigų vadovai, nes jie yra specialistai. Klaipėdoje galbūt nėra ypatingai didelis šiandieną nusikalstamumas, yra galbūt daugiau vagysčių, bet manau, kad situacija yra daugiau mažiau valdoma. Ačiū Jums, Audrius Petrošius, Tėvynės sąjunga, Lietuvos Krikščionys demokratai. Tai iš esmės nemanau, kad ta situacija yra tokia, kad klaipėdiečiai kokią nors formą jaustųsi nesaugus. Kaip minėjo kolega, visa šita situacija yra išdava to, kad Lietuva ir pasaulis išgyveno pakankamai sudėtingą emociškai laikotarpį, kur buvo daug įvairių problemų, ar mes imtumėm COVID, ar mes imtumėm karą, ir šitas psichologinės problemos jos atsispindi. Tai kai mes kalbame apie saugumą, tai turėtumėm kalbėti matyti apie saugumą privačiai namuose ir saugumą viešosios erdvėse. Saugumas privačiai, tai mes turime laiku pastebėti
artimoje aplinkoje, kad žmogui reikia pagalbos ir pasiūlyti tą pagalbą tuomet, kada jinai yra reikalinga, tai yra laiku. Jeigu kalbam apie visas vietas, tai yra tos pačios standartinės priemonės, apie kurias minėjote. Tai yra kameros, tai yra apšvietimai gatvėse, viešosiose erdvėse ir tai yra daroma. Ir matyt, pagrindinis momentas yra tai, kad mes patys kaip piliečiai nebūtumėm abejingi. Tai yra bendruomeniškumas, jeigu yra aktyvas bendruomenės, aktyvus piliečiai, jie laiku gali iškviesti pagalbą, pasirūpinti galbūt, kad ta aplinka būtų saugi. Ačiū, Vytautas Grubliauskas, Socialdemokratų partija. Dėkui. Mes dažniausiai kalbam apie pasekmes ir kaip jas suvaldyti. Aš labiau norėčiau atsigręžti priežastis, kaip bandyti jas eliminuoti ir suvaldyti. Tai pirmiausiai, turbūt mes turime nenutrūkstamai ir nemažinti dėmesio prevenciniams dalykams, prevenciniams programams, kuriuose ypatingai būtų aktyviai įtraukiamos mokyklų bendruomenės, tėvų bendruomenės. Tai šeimoje gimsta ir auga ir bręsta vaikai, jeigu kalbėt apie jaunąją kartą. Bet jeigu, sakykime, kalbėsime tik apie tą pasiekmių suvaldymą gatvėse aikštėse, turbūt yra priemonės, kurių čia per daug pasaulio niekas neišradinės. Natūralu, kad viešose vietose saugumo užtikrinimas, tai be abejo, kaip ir buvo minėta. Tai nuolatinis stebėjimas, pakankamas patruliavimas ir be jokios abejonės, ką aš matyčiau kaip vieną iš rezervų, kad policijos ataskaitose, kiek tenka matyti, dažniausiai yra konstatuojamas pajėgų trūkumas, pareigūnų trūkumas. Tai aš manyčiau, kad tikrai galime kurti programas kartu su policija, kad skatinti Klaipėdą pritraukimą policijos pareigūnų, užpildant tą vadinamąją etatų trūkumo klausimą. Dėkuoju, Saulius Budinas, Liberalų sąjūdis. Ko gero, šiandien nereikėtų būti didelių pranašų ir pasakyti, kad mes turim tą situaciją jau besitiesančią pakankamai sudėtingą, bet labiau turbūt emociškai, psichologiškai. Tai pradedam nuo COVID-o, toliau prasidėjęs karas, matytai nepraeina be pasiekmių, nes mes su tokiais dalykais dar kaip šitoj kartoj, ypač jauno kartą, nebuvo susidūrusi. Tai Klaipėdos miestas, jeigu žiūrė pagal fizinį saugumą, mieste yra virš 200 kamerų, kuriomis stebimas yra įvairios viešosios erdvės. Tai yra kiekis pakankamas. Policininkų atrodo pagal Europos, jeigu žiūrėt vidurkius miestų, tai ko gero irgi nesam iš tų, kurie atsiliktumėm. Tai matyti yra svarbus dalykai, turbūt tie emociniai, psichologiniai. Ir čia reikėtų atkreipti didesnį dėmesį, tai yra pradedant pagalbą moksleiviams, nes pagal atliktus tyrimus maždaug trečioje vietoje jaunimas išreiškia, kad psichologinės problemos jiems yra labai svarbios. Tai turėtumėm pradėti nuo prevencinių programų, ypatingai mokyklose. Dėkuoju ir Birutė Andruškaitė, Laisvės partija. Gerai, kad mieste yra 200 kamerų, tačiau dingus žmogui atsiranda informacija, kad tų aklųjų zonų yra iš tikrųjų nemažai, tai tą reikia peržiūrėti, užtikrinti, kad tokių nėra, arba yra bent jau kaip įmanoma minimaliau. Vėlgi, grįžtant prie to, kodėl žmonės kai kuriuose valstybėse yra laimingesni arba mažiau laimingi, tai imkime Danijos pavyzdį, tenai žmonės yra vieni laimingiausių ir atsakymas yra todėl, kad jie būrėsi bendruomenės. Todėl savo programoje mes numatome poreikį remti ir palaikyti ir integruoti į viešųjų paslaugų teikimą nevyriausybinės organizacijas. Dėl to, kad nevyriausybinės organizacijos, apart to, kad suburia žmonės tvarumo klausimais, suburia žmonės kultūros klausimais, viešųjų paslaugų, socialinių paslaugų klausimais, jie taip pat subūrė bendruomenės, sukuria pasitikėjimo ratus, ar ne, ir žmonės ten gali jaustis saugus. Ir tai yra vienas iš sprendimų, kaip tiesiog užtikrindami, kad įgalinam pakankamai nevyriausybinės organizacijas, mes suteikiam šansą gyventojams jausti didesnę bendrystę ir labiau mylimiems Klaipėdoje. Dėkuoju. Kitas klausimas. Pasirodo, mažai miestiečių žino apie tai, kad yra toks organas, kuris dirba tam, kad būtų vystumas bendradarbiavimas ir sprendžiamos problemos tarp miesto ir uosto. Uosto veikla, jo plėtra ir jo atsakomybė prieš gyventojus. Kaip jūs matote ateitį, ar tapti uosto dalininkais? Ir pradėsim Birutė Andruškaitė, Laisvės partija. Šitą idėją, kad miestas turi tapti uosto dalininku, 100% palaikau. Ir esu tikra, kad bet kas palaikytų šitą klausimą, ko nepalaikau, tai yra to drąsaus ir pertekliniai tokio neatsakingo dalinimosi akcijom ar 30% ar 20% neatsakingai, dėl to, kad buvimas akcininku tai nėra tik tai teisės, tai yra ir pareigos. Pirmiausia, aš labai tikiuosi, kad nauja savivalda gebės paruošti būtent akcijų
akcininko įsipareigojimų planą, kaip jie įvykdys, kaip miestas įvykdys tuos įsipareigojimus ir kaip dalyvaus atsakingai uosto valdyme. Tai labai tikiuosi, kad žmonės išsirinks teisingai ir mes subursime tinkamą komandą, kuri nesižvalgys atgal, o iš tikrųjų žiūrės proveržio link. 28 metai pasileidžia vėjo jėgainės, galime būti atraminių uostų. Klaipėdai šiandien dienai atsiranda labai daug galimybių ir mes turime jas išnaudoti. Be bejonės, akcijų turėjimą miesto uosto direkcijoje labai palaikau. Dėkuoju, Saulius Budinas, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis. Pats teikiau sprendimo projektą 2021 metų lapkričio mėnesį, būtent tai, kad 30% akcijų priklausytų Klaipėdos miesto savivaldybei. Tai yra turbūt pavyzdys, kad daugelį Europos miestų, ypač Baltijos regiono jūros uostų, būtent taip ir yra, visur savivalda dalyvauja šitų uostų valdymuose, tai Klaipėda neturėtų būti išimtis, čia yra labiau turbūt palikęs reliktas iš tarybinių laikų. Tai uostas ir miestas mes vienas nuo kito niekur nepabėgsim, mes turim tokią kaiminystę, jinai yra ir jinai visą laiką bus. Jeigu žiūrėt pagal tai, ar pakankamai bendradarbiavimo yra, bet jis galėtų būti glaudesnis, bet kuriu atveju ir tas dalyvavimas uosto valdyme, uosto tapus akcinė bendrovė, aš manau, savivaldybės dalyvavimas yra labai svarbus tam, kad matyti bendrus tikslus, organizuoti ir gyvendinti bendras priemonės ir paklausyti vienas kitam. Vytautas Grubliauskas, Socialdemokratų partija. Dėkui, turbūt akcijų turėjimas vienokios ar kitokios proporcijos nėra esminis dalykas. Esminis yra dalykas žinoti, jausti, dalyvauti strateginiuose planavimuose, kas yra svarbu uostui ir kas svarbu yra miestui. Aš grįžtu prie to konceptualaus klausimo, ar miestas uoste, ar uostas mieste. Taip girdžiu visus pasakymus, kad miestas šiandien turi formaliai įtakos tiek uosto taryboje, tiek uosto plėtojimo taryboje, nors pasikeitus uosto statusui, tapus akcinė bendrovė, šita situacija keičiasi. Aš manyčiau, kad reikėtų vis tik rasti mechanizmą, nesirišant prie konkrečios proporcijos, ką minėjo kolega 30 ar 25 ar 20%, bet vis tik valstybei suvokti, kad miestas turi būti suinteresuotas uosto sėkme, kaip kad ir uostas turi būti suinteresuotas dar ne miesto plėtra. Todėl aš manyčiau, kad diskutuoti reikėtų ne dėl akcijų, bet priimti principinį sprendimą, kad miestas tikrai turi dalyvauti uosto valdyme, uosto strategijų dėliojime ir, sakykime, praktiniuose veiksmuose. Ir aš manau, tie dalykai yra visiškai įgyvendinami, tik tiek, kad ministerijos geronoriškumo, lankstumo tikrai pasigendu. Audrius Petrošius, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai. Na, principinis sprendimas vis dėlto ir turėtų būti tapti akcininku, kaip kai kurie kolegos minėjo, tai tikrai nėra svarbu, kokio dydžio akcinį paketą tu gausi, bet tai, kad tu būtum tiesiogiai valdantis subjektas kaip miestas, tai įgalintų tave matyti, girdėti, suprasti ir bendradarbiauti. Šiandien dienai tikrai ne viskas yra tvarkoje su to santykiu, jisai yra, žinoma, ir tas santykis turėtų būti kitoks. Šiandien dienai, kuomet tu nesi akcininkas ir neturi kažkokios sistemos, koks yra tas bendradarbiavimo mechanizmas, tu tiesiog tampai paklodę. Uostas tempia paklodę į savo pusę, miestas bando tempia paklodę į savo pusę. Čia yra nuolatinis konfliktas. Geriausias matyt pavyzdys yra taršos stotelės. Na, negalimas yra toks bendradarbiavimas, kada taršos stotelės yra už sienos, kur tu negali patikrinti ir tikrai sulaukiu pasiūlymų, sako, ar galėtų miestas nematuoti tos taršos savo jutikliais ir šitomis elektroninėmis nosimis. Žinoma, kad galėtų. Tuomet, kada bus pasitikėjimų grįstas santykis, kada mes žinosime, kad tos stotelės judai rodo tai, ką turi rodyti ir mes turėsime prieigą prie to. Tai dalyvavimas tiesiog šitame darbe, jisai yra vienas iš būdų spręsti tas problemas. Ačiū, Arvydas Vaitkus, politinis komitetas ištikimi Klaipėdai. Na, dažniausiai, kaip rodė gyvenimas, 20 metų dirbant šioje srityje, uosto valdymo srityje, tai artėja rinkimai, uostas tampa blogas, rinkimai praeina, mėnuo du ir vėl tas santykis miesto ir uosto yra geras. Aš pritarčiau išsakyti jau nuomonę ir ne vieną kartą mes ir su gerbiamu Vytautu Grubliausku kalbėjom šią temą, akcijos ar kažkokią kitą formą. Tai kalbant apie akcijas, aš manau, kad bičiuliai ir kolegos nelabai čia esantis nelabai susigaudo, kas yra akcijos ir kaip tas akcinis paketas jisai veikia. Nes uosto direkcija investuos daug, skirs lėšas valstybė, jinai
šitą įmonę, jinai gali pakeisti procentų santykį. Aš manyčiau, kad galbūt vienas iš geriausių sprendimų būtų dalis nuo dividendų. Tada miestas tikrai reikšmingai pajustų uosto pagalbą miestui. Taip, ponė Grubliauskai, jūs norit replikos? Labai trumpos, iš tikrųjų pritarčiau, ką kolega Arvydas sakė. Turbūt esminis klausimas yra ne akcijų dydyje, bet pačiame mechanizme. Kokia forma, kokiu principu miestas dalyvauja, gali Ačiū, dalyvauti. Tą mes girdėjom iš jūsų. Taip, toliau. Regioninis bendradarbiavimas, santykiai su kaimynais, Klaipėdos rajonas. Klaipėdos rajono kai kurių gyvenviečių noras jungtis prie Klaipėdos. Ir vėl, vienoje svarstyklių pusėje kova dėl GPM gyventojų, kitoje svarstyklių pusėje papildomos išlaidos gerbuviui. Iš viso, jūs būtumėte už ar prieš ribų perbraižymą ir kaip žiūrite į bendradarbiavimo gerinimą žmonių labui su Klaipėdos rajono savivaldybe, Arvydas Vaitkus, politinis komitetas ištikimi Klaipėdai. Na, 38 beveik tūkstančiai klaipėdiečių, kurie gyvena už Palangos plento, jie netapo nei kaimiečiais, nei valstiečiais, jie yra tie patys klaipėdiečiai. Ir aišku, santykis su šiais žmonėmis yra betarpiškas, todėl kad vaikai eina į mokyklas, į vaikus darželius Klaipėdos mieste, o šie žmonės tebedirba Klaipėdos mieste. Tai labai gaila, kad taip įvyko, bet šiai dienai ar rajone gyvenantys žmonės tikrai norėtų prisijungti, yra stiprus retorinis klausimas, šio klausimu reikėtų labiau diskutuoti. Man yra galbūt kažkiek tai gaila, kad Klaipėdos miesto valdančioji dauguma per mažai bendradarbiauja su Klaipėdos rajono savivaldybės administracija, nors klausimų tokių kaip spręsti šiukšlyno klausimo vietą, kapinių vietą iš tikrųjų yra labai rimti klausimai. Aš manyčiau, kad šios žmonės, kurie yra išvykę už Palangos plento, jos vis dėlto galima ir kitais būdais prisitraukti Klaipėdos miestą, leidžiant įsikurti čia patogiuose gyvenimo būstuose. Ačiū, Audrius Petrošius, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Na, kolega Arvydas minėjo tas prastus bendradarbiavimo pavyzdžius, bet tai nereiškia, kad to bendradarbiavimo nėra. Viešasis transportas yra viena iš sričių, kuomet tas bendravimas jisai atsiveria ir vis dėlto Klaipėdos keleivinis transportas, kaip įstaiga organizuojanti viešąjį transportą, jau keliauja į rajoną ir organizuos jiems konkursus. Tai tas bendradarbiavimas jis yra. Klaipėda kaip miestas iš esmės santykėje su rajonu yra tas, ko gero, labiausiai jaučiantis žiedinės valdybės trūkumus, todėl kad mes labai esame apriboti teritoriją. Ir tai yra laiko klausimas, kada šitas klausimas išsispręs, kai kaip Arvydas minėjo, na, ten gyvena tie patys klaipėdiečiai. Mano nuomonė, kuo anksčiau mes tą teritoriją gausime savo žinion, nepaisant to, kad tai reikalauja daug investicijų, tuo tvarkingiau galėsime atlikti visą planavimo procesą. Šiandien dienai rajono valdžia yra pakankamai toli nuo greta esančių Klaipėdos teritorijų, o žmonės skatina nusivilti tas mechanizmas, kuris jau buvo išbandytas. Tai jie turėjo surinkę parašus, turėjo pravedę procedūrą, bet praėjusios valdžios sprendimu pasikeitus reglamentavimui ta procedūra buvo nubraukta ir jiems reikėtų viską pradėti iš naujo. Tai matys, jeigu čia yra laiko klausimas, kada nacionaliniu lygmeniu šitie klausimai bus išspręsti ne tik Klaipėdai. Dėkuoju, Vytautas Grubliauskas, Socialdemokratų partija. Dėkui. Na, iš esmės, labai geras akcentas buvo kolegos prieš tai paminėtas, tai kad įstatyminė bazė iš esmės pakerta arba nukerta gyventojų arba žmonių apsisprendimą vienokiam ar kitokiam savo ateities projektavimui. Tai čia pavyzdys, kuris buvo, dėja, jisai buvo iš tos liūdnesnės praktikos. Ir aš manyčiau, kad tikrai turėtų keistis teisinė bazė, kad žmonėms išreiškintiems aiškia savo poziciją, kad tokių kliūčių nebūtų sąmoningai sudaroma. Kalbant apie bendradarbiavimą, tikrai jo yra pakankamai daug, jo yra pakankamai intensyvaus. Jis vyksta nulatos ir paminėti pavyzdžiai, kurių nenoriu kartuoti. Pakartosiu tik vieną dalyką, kad puikiausiai visas regionas drauge ir su Klaipėdos rajonu sąveikavo, pritraukiant skrydžius į Palangos oro uostą, Palangos Klaipėdos oro uostą. Ir daug diskusinių klausimų yra, kur iš tikrųjų, na, bent aš, kol esu miesto vadovas, tikrai nenorėčiau, kad tai būtų sprendžiama miesto sąskaita. Ir aš manau, kad jūs įvardinti klausimai ypatingai, kad liečia viešai transportą, tai yra sistema, bet kalbant apie tokius aktualius klausimus kaip kapinės, dėja, bet jas turbūt teks spręsti jau ateinančioje politinėje epochoje. Saulius Budinas, Liberalų sąjūdis.
Lietuvoje mes turim 60 savivaldybių ir jeigu žiūrėti nacionalinę teisinę bazę, tai turbūt aš sunkiai įsivaizduoju, kad mes tų savivaldybių ribas kažkada tai perbražysim, nes kiekvienas nori turėti kuo daugiau žemė, kaip sakau, kai juokauju, kažkada tai teko to klausimo intensyviai dirbti, dirbant administracijos direktorium, kaip žmonės surinko parašus, norėjo prisijungti, bet iš vyriausybės atsirado trukdžių ir galiniam variante žmonių lūkestis buvo neišgirstas. Kalbant apie bendradarbiavimą, tai taip, su rajonu mes turim daug bendrų dalykų. Visų pirma, reikėtų paminėti ir tą patį ir viešąją transportą, ir Klaipėdos vandenis yra ta pati sistema veikianti kartu. Žmonės, kurie gyvena už kelio, tikrai yra tie patys klaipėdiečiai. Aš visą laiką žiūriu kaip į bendrą visumą ir ieškoti tų daugiau krypčių bendradarbiavimo ir jungčių su Klaipėdos miestu yra tai ir mūsų programai. Ir mes, manau, kad sieksim to įgyvendinti ateity, kad žmonės nejaustųsi atskirti. Ir Birutė Andruškaitė, Laisvės partija. Tikrai palaikyčiau bendruomenį jungimąsi prie Klaipėdos miesto, bet norėčiau paminėti, kad tai, ką mes matome, tą Klaipėdos miesto centro tuštėjimą, tą mato daugybė miestų pasaulyje, tai vadinasi toks tarsi spurgos miestas, kai miesto centrai ištuštėja ir tiesiog žmonės yra protingi, jie skaičiuoti moka ir jie išsikelia ten, kur nekilnojamas turtas yra pigesnis. Ką mes siūlome šitoj vietoj, mes siūlome subsidijas jaunoms šeimoms įsigijant pirmą būstą Klaipėdos centre, Klaipėdos mieste, tam, kad susigražintume tuos žmonės, kurie šiandien dienai gyvena Klaipėdos rajone. Lietuvos, būtent nacionaliniu lygiu, šiandien dienai ta politika yra vykdoma, subsidijuojant jaunų šeimų pirmo būsto įsigijimą, bet tai yra vykdoma regionuose ir aš nemanau, kad tai yra sąžininga. Dėl to labai palaikyčiau ir jungimasi būtent prie Klaipėdos, būtent rajono dalių gyvenviečių jungimasi prie Klaipėdos miesto, bet taip pat labai noriu atkreipti dėmesį svarbą paremti ir palaikyti jaunas šeimas, kad jos kurtųsi Klaipėdos miesto centre ir miestas būtų gyvesnis, drąsesnis, jaunatviškesnis. Dėkuoju Jums ir paskutinis klausimas, kaip tik ir tęsiant šitą temą, vėlgi žvelgiant iš šono, labai daug dėmesio matome, galbūt svarbiam, čia klaipėdiečiams spręsti, kiek jis svarbus, kaip jis yra įgyvendinamas, brangus jis ar pigus, kiek dar jis truks, kam jį baigti, kam jį plėtoti, kalbu apie požeminį parkingą. Bet labai norėtų įsipašnekėti ir apie tai, kas yra ant žemės ir kas yra matoma ir ypatingai atvykus į jūsų nuostabų miestą ne vasaros metu, kai jis yra, sakau, galima džiaugtis jo ramumu, bet galima taip pat suprasti, kad na, iš ramumo negimsta paprastai pinigai, ar ne? Taigi, apie senamiestį ir ne tik senamiestį ir dėmesį kitiem rajonam, ne vien požemiams. Birutė Andruškaitė, Laisvės partija. Žiūrėkite, iš esmės mes turim sutarti dėl vieno dalyko ir labai aiškiai matyti Klaipėdos miesto viziją. Mano aiški Klaipėdos miesto vizija yra ta, kad mes turime tapti jūrinių inovacijų centru Baltijos šalyse. Ir šitą aspektą, šitą tikslą mes turime pasiekti tam, kad kaip ir paminėjo, ar ne, labai svarbu tai ta kryptis, kurią tu nusimatai. Labai svarbu užtikrinti, mes galim įrengti daugybę parkavimo vietų, mes galime iškloti trinkelėmis, kad ir visą Klaipėdą, galime įgyvendinti daugybę sprendimų, bet jeigu mes neturėsime inovatyvių darbo vietų, tam, kad čia dirbti atvyktų talentai iš viso pasaulio, talentai iš visos Lietuvos, šiandien dienai Klaipėdoje nėra pakankamai darbo pasiūlymų profesionaliems žmonėms, mes turime keletą startuolių, kurie išlėto čia jungiasi, labai tikiuosi, kad išvystytas Tekziti projektas dar labiau paskatins startuolius ir inovatorius ateiti čia ir pasiūlyti aukštos pridėtinės vertės darbo vietas žmonėms Klaipėdoj. Tai aš labai tikiuosi, kad mes tą viziją užsitikrinsim ir vienareikšmiškai pasakysime, kad Klaipėda gali tapti jūrinio inovacijų centru Baltijos šalyse. Ačiū Jums, Saulius Budinas, Liberalų sąjūdis. Jau kai kurie kolegos ir minėjo, mes irgi savo programoje esam nusimatę kai kurios dalykus, tai visų pirma, senamiestyje turėtų atsirasti daugiau gyventojų, ypatingai jaunų žmonių, tai yra Klaipėdos mieste yra nemažai erdvių, kuriuose pradėtos yra naujos statybos, tai ištikiuosi situacija šioje vietoje kažkiek tai pasikeis, bet tai ne visi sprendimai. Kitas dalykas, turbūt kas labai svarbu, tai mūsų aukštasis mokslas, universitetas. Mes šioje vietoje turėtumėm irgi žengti į priekį, reikalingos turbūt ir naujos programos, daugiau jaunų žmonių, yra tekę būti nemažai miestų, kur yra stiprus universitetai, ten yra ir gyvas senamestis, nes senamestį eina dažniausiai jauni žmonės,
kurie vienokio ir kitokio būdų ieško praleisti savo laisvalaikį. Tai papildomų erdvių sukūrimas, jaunų žmonių pritraukimas ir atitinkamai paskatinimas žmonėm kurti senamiestį, tai būtų tie vaistai, kuriuos mes siūlytumėm. Ačiū Jums, Vydautas Grubliauskas, Socialdemokratų partija. Dėkui. Na, aš vis tik žvelgčiau truputėlį platesniu kampu. Aš nenorėčiau, kad kažkuri miesto dalis, kad ir kaip jinai svarbi, ar tai senamiesis, ar šiaurinė, ar pietinė, būtų visiškai išskirta iš bendro miesto konteksto. Neturi būti mieste teritorijų, kuriems dėmesys yra toks, kiek jo liko. Taip negali būti. Be abejo, senamiestis yra vizitinė kortelė ir, sakykime, kompleksinis jo tvarkymas, tai yra kompleksinis dabar gatvės, sakykime, remontavimas, aš suprantu, sukeliantis tam tikrų nepatogumų. Tai yra požiūris ir yra tam tikrai sprendimai, kurie liudija kompleksinį požiūrį į visą tai, į visą, sakykime, sprendimų būdą. Kalbant apie pietinę dalį, kurio dalyvauja gyvena turbūt 2/3 miesto gyventojų, ten problematika yra šiek tiek kita. Kalbant apie parkavimo vietas, taip tai yra problema, taip tai yra iššūkis, kuris turi būti, ir čia šitoje vietoje galiu tik priminti, kad vien praėjusiais metais įrengta 240 vietų naujų, bet kalbant apie perspektyvą. Aš visiškai pritariu tą idėją, kad dalis lėšų surinktų už parkavimą tikrai galėtų būti nukreipiama, bet ne į vien tik vietų įrengimą, bet į bendras programas, kuriuose dalyvautų gyventojai, planuojant, projektuojant vietas jų erdvėse, kad draugė su rėmus pečius spręsti tą klausimą. Ačiū, Audrius Petrošius, Tėvynės sąjunga Krikščionys demokratai. Na, kadangi apie požeminį parkingą pradėjome, tai labai trumpas atsakymas pirmiausia apie požeminį parkingą. Jis yra iš esmės skirtas nukrauti transporto srautui pačiame senamestyje ir tai niekaip nėra susijęs su gyvybės senamestyje. Taip, tos infrastruktūrinius projektus matyt, kurie jau yra prasidėję, bus beprasidedantis, jie labiau priklauso ne tik nuo mūsų veiksmų, bet ir nuo verslo, kurie vysto įvairias teritorijas, tai viena tokia šalia senamiesčio dabar yra pradedama vystyti naujai, jie vyks prie bet kokios valdžios. Mūsų tikslas matyti greta to patogaus gyvenimo šeimai, patogaus gyvenimo miesto šeimai, mes turėtumėm užtikrinti, kad turėtumėm tos gyvybės. O gyvybė pirmiausia užtikrina studentų miestą. Tai Klaipėda turėtų turėti ambiciją susigražinti studentų miesto vardą ir visiškai nepriklausomai nuo to universitetas, kito tipo aukštosios mokyklos. Tai mes turime kartu kaip miestas dalyvauti su jais, pritraukiant tos jaunus žmonės studijuoti Klaipėdos mieste, nes būtent jie kurs gyvenimą, jie kurs verslus, jie spręs visas strateginės problemas, kurios čia buvo paminėtos anksčiau. Ačiū, yra Arvydas Vaitkus, politinis komitetas, ištikimi Klaipėdai. Kalba apie visą miestą ir turi būti bet kurios valdžios lūpose ir mintise, bet klausimas yra užduotas apie senamiestį, apie parkavimą, tai labai apmaudu, kad per šiuos beveik 4 metus valdančioji dauguma nepadarė nieko, kad sutvarkyti atgimimo aikštę ir nepadarė nieko, kad įrengti parkingą. Tai yra rimta minų laukas ateinančiai valdžiai, kuriai reikės tą parkavimą sutvarkyti, rengti, nes mes priešingų atveju net negalėsim priduoti muzikinio teatro, kuris turėtų statybos darbus ir rengimo darbus baigti šių metų pabaigoje. Kalbant apie senamiestį, daug valdžių vis bandė gaivinti ir nesutinku, kad ir kitos valdžios taip gyvens, mes turime kitą planą. Ir Dangės upė, matant daug uostamiesčių pasaulyje, jinai galėtų tapti tuo epicentru su naujais gražiais pastatais, atitinkant Klaipėdos miesto architektūrinį stilių. Dėkoju Jums visiems, deja tai yra visas laikas skirtas vyriausiosios rinkimų komisijos. Galiu tik pasakyti, te gyvuoja Klaipėda, sėkmės Jums visiems, bet žinom, pasiseks ne visiems. Na, bet sėkmės linkim. Ačiū, spręst klaipėdiečiams, kovo 5.